Retave, Klaipėdoje, iš pusiavo Klaipėdoje, lėkiau, turėjau susitikimus irgi, nu, žinot. Ir vienas tikrai čia buvęs kolega Seimo narys, konservatorius, pakankamai įtakingas, žinai, prieš, žinai, sako, nu, va, taip pat atvirai, sako, pasakyk, sako, kiek tu čia, sako, dar su jais nukariausi? Mhm. O aš sakau, žinok, sakau, jeigu dabar turiu, sakau, žinai, sakau, sakau, man užteks, sakau, dar to laiko, sakau. Ir jo vienas dalykas, sako, a tu negalvoji, kad, sako, tavo stubras sulaužys per šeimą, sako. Jo pasakymas buvo. Tai dabar tu verti kaip nori, Rūta. Ar tai tiesiog įspėjimas žmogaus, ar tiesiog toks geras patarimas. Ir sulaukiau buvusio vieno iš mokesčių pareigūno skambučio šeštadienį, kaip tik važiuoju į debatus irgi, jis man skamina per messengerį, nes telefono neturi. Važiuoju kokį 10 minučių kalbų, sakau, nu taip ir taip, sako, bet klausyk, sako. Nu bet jie vis tiek ras priemonių remengiau, sako, kaip su jums turki, sako. Nu vis tiek jie sako ras, nu mašinai nei vietoj pasistatyti. Nu, bet negali, nes jie... gerai, esbo stebėtojus išvyčiai jau yra žingsnis, aišku, kovoje su visais oponentais. Jo, jau yra, bet jau čia prasite, yra pavaryta. Žmogui norima parodyti, kad jeigu mes Seimo narį patupdėm, tai patupdysim ir jumis. Ne, tai be abejo, šitas ir čia reikia suvokti vieną dalyką. Lietuva yra ant tos briaunos, ant tos... Ir žiūrėkite kitą dalyką. Nors mes negalim kalbėti rinkiminėmis temomis, aš nueisiu nuo jos per kitą poziciją. Didžioji dalis kandidatų pasako, vieninga Lietuva, mes šiai vieningas balsas, vieninga nuomonė, turi būti vieningas. Pasižiūrėkite, vakar laidoj debatuose, trys kandidatai tą patį akcentavo beveik 1,5 valandos. Tai daryk, nors dėl tos vienybės, tai aš, nes kol kas yra skaldimas, žiaurus skaldimas. Tai, ba, žinot, tai yra mano baigiamasis buvo pasakymas. Ir ačiū Dievui, kad mes esame skirtingi, nes jeigu būtų vieninga tokia, kokius norit, mes jau gyventum kaip Šiaurės Korėjai. Nes jie mumis nori padaryti kaip Šiaurės Korėja Rūta. Jie norėtų, ir jeigu mes nebūtumėm, bet tas esbo išvarimas iš yra Lietuvos, viena, aš, čia taip, yra taip, taip. Žulų šlikš, nu, bet vietoj to, kad jeigu tu nori pamokyti, netgi žiūrėkit, aš ką daryčiau, nu, aš, jeigu man būčiau iš valstybės vadovas, nu, sakyčiau, Hebra, kuo daugiau rusų įsileiskim, kuo daugiau baltarusių. Žinant tai, kad rusai baltarusiai atsiūs mums saugumiečius. Nu. Tai atsiūs saugumiečius. Tai jeigu mes atsiūsim šis saugumiečius, mes žinosim vardus, pavardės, kas atvažiavo. Jau mūsų saugumai atiduodi duomenis ir jau tu gali dirbti. Nu, gudrumas, nu, visiek žvalgyba turi dirbti, ne? Tu, ir tu rodai, kaip tie rinkimai vyksta ir panašiai. Ir ne, panašiai. Nu, tai šiaip tu mokini, kaimina, tai, kaip reikia iš tikrųjų daryti tai, gerus rinkimus, tai, sąžiningus ir teisingus. Bet, nu, jeigu tau Putinas įsakė kitaip daryti. Nu, čia yra keista. Čia yra keista. Nu, ne keista. Nu... Nes aš, pavyzdžiui, žiūrėkit, o teisiškai, kaip vis dėl to, jeigu jisai nuneša, Lausius nuneša tą jūsų bylą, jie greitai prasuka sprendimą ir pasako, nu, jisai turi gauti ten parų. Bauda. Nu, parų, ne, parų. Bauda. Ne, bauda. Jūs bauda. Neteistas. Ne, bauda ir pagal tą straipsnį bauda. Tai jūs susimokat. Nu, ir toliau dalyvaujam politikoje. Nu, ir vėl, bet tai gali prasukti, yra buvę taip, kad tokias bylas prasuktų per visas instancijas. Tarpsia, kad jūsgi... Rūta, Rūta, jeigu tu nori, tu gali per vieną dieną padaryti, tu pažiūrėkit, ką padarė su komisija Seime. Komisija Seime padarė per 12 dienų. Nu, tai bako komisija irgi. Nu, tai Rūta čia. Nesmė, jeigu duos, bet žmonės tada supras, nu, va tada aš manau, kad žmonės pamatys, kad yra, tai yra tikrai susidorojimas. Kad Žemaitaitis nebekviečia ateiti rinkimus ir kad jūs neikit galvokit, bet jie galų galės supras, kad tai yra nu, masinis globalus susidorojimas su žmogumi. Nu tai jeigu teismas pradėtų nagrinėti bylą kiekvieną dieną, kaip pavyzdys, nu, ar jūs įsivaizduojat, ką žmogus eilinį žiūri, jisai sako, klausys, sako, mano kaimynas pavogė karvę, bylą 3 metus nagrinėja. Kyšininkas paėmė kyšį nagrinėti 12 metų. Bartoševičius išprievartavo vaikus pedofilams. Jo, įtariamas išprievartavęs vaikus. Sako, jau metai byla nesibaigė niekaip, žinai. Nu metai, jau daugiau kaip metai. Mes apie posėdžius kokius nors paskirtus negirdim visiškai tai, nieko. Tai aš žiūrėkit, tada Žemaitaitis sudeda į televizijos ekraną. O Šimonytė ateina į teisėjų tarybą taip. Ir asmeniškai susitinka. Jinai suinteresuota, kad Bartoševičiaus byla dabar nevyktų. Tai jinai ir turi nevykti. Tai dėl pažiūrėk, buvo specialiai stabdomi posėdžiai, specialiai atsisurgamumas, tada buvo atidėta, nu visos datos suskaičiavo Rūtą, nu žiūrėkite. Kodėl nevyksta? Konstitucinis teismas buvo paskaičiuotas, kad turi būti viskas prieš Seimo, prieš prezidentų rinkimus. Šiandien prokuroras lieka 4 dienos iki Seimo, iki prezidento rinkimų, jisai šūkš kaltinimo aktą. Nu ar jums Rūta, nu aš nežinau, kokių čia jums dar reikia įrodymų. Nu, jie yra susiskaičia, jie turi kaip rinkimų kalendorius, varka yra, tai yra taip susidorokim su Žemaitaičiu.
Nu, tai aš, nu... Čia kažkaip tai, nu, arba, bet tokiu atveju visiškai tiesa, kad nu, jinai tik tai su stuburu. Nu, nu. Čia jau taip. Jau tai... tada jau kitas kandidatas, kuris parašė, kad jinai, jisai yra su širdim ir su smegenim. Nu, gavo atgal, nu. yra teisingas parašymas. Gerai, dabar žiūrėkit, dar yra keletas dalykų Lietuvoje, kuriuos reikia paaiškinimo. Jūs pats pranešėte, čia ir Delfis pranešė, bet jūs bene vienintelis tai komentavote. Achemos pardavimas. Vienintelis, kuris pranešiau, vienintelis, kur pateikiau informaciją. Ir aš tą pateikiau prieš okay. 3 savaites, Bronislavos 4. Lubys, jisai gavo už eurą šitą dalyką. Nu. Jisai, tarsi, jisai ten išsipirkinėjo, išsipirkinėjo. Ir taip toliau. Jam buvo padaryta lengvata. Dabar šitą įmonę atitenka kažkokiams tai vengrams. Vengram rusų su Orbanu susijusią kompaniją, jinai taip. Labai tampriai susijusi su Rusija, jie toliau varo taip. Naftą, jie toliau naftos produktus per Italiją, registruota Šveicarijoje. O čia dujos. Bet ir... Jie turi dujas, aišku, rusiškas. Taip, bet žiūrėkit, ar pamenat, aš jums kalbėjau apie kur Grybauskaitė atsidarinėjo. Kas čia vyksta? Jūs žmonėm paaiškinkit, kas čia kas vyksta? Žiūrėkit, aš manau, kad dar kas sakau, kad konservatoriai dirba, neveltui buvo 4-ais ar 7-ais metais pripažinta teroristinė organizacijos turinčių pobūdžių konservatorių partijos Seimo nutarimu, ir pripažinta tas nutarimas nėra panaikintas, tarp kito ko. Nu taip, išvados tokios. Tai jo, tai vienas dalykas. Bet ten yra konkrečiai dėl maišto, to savanorių maišto ir Abramavičių žudynių galimų. Taip. Tai dabar žiūrėkit, vienas dalykas. Antras yra dalykas, kad konservatoriai dirba iš vien su Gremliumi ir su Lukašenka, tai aš nu, net neturiu jokių abejonių. Tai žiūrėkit, kaip tau reikia nemokamai pasimti mane? Pamini, Grybauskaitės buvo karas, neva tai kova su oligarchais, o iš tikrųjų atimti iš jų turtą. Tą patį Rusas darė, Putinas darė Rusijoje ir didžiasias gamyklas įmonės kam savo artimiems žmonėms atsidavė, ne? Viskas tą padarė.